Tai šono, kad čia matytųsi. Taip, tai prie mūsų celo, kaip visą laiką, nu ne kaip visą laiką, bet būna taip dažnai, kad su Gyčiu nesušnekėjom iki galo. Ir, na, mano vizija buvo, kad kažkoks labai laibas žemadažnis bus pajungtas nuo proto, nes vienas kanalas lieka laisvas 4 omų. Bet Gytis sako, nu čia jokiais būdais ir aš su juo sutinku, kažkaip mes neišsikalbėjom tiesiog. Ten dar kažkur įkišau mažą mono bloką. Ir perdaryti teko laidus, aišku, truputį maitinimo, nes buvo net tokie numatyti. Na, čia įdėjom nebrangų žemadažnį, bet tiesiog galios daugiau laikytų reigos, nelabai matosi normaliai. Bet panaudojom tą originalų žemadažnio rėmelį plastikinį, čia aišku reikėjo papildomų veržimų visokių ir panašiai, kad nebarškėtų. Bet jisai reikalingas, kad visą tą srautą nukreipti. Na, žodžiu, yra palankiai grotelės ir reikia, kad per tas grotelės, va, kad per šitą dangtelį visas srautas ir pereitų. Yra žmonės, mačiau YouTube'ai, deda tiesiog ten paprastai, ne YouTube'ai, Google'ai, čia mažai su tą mašiną yra informacijos, bet paprastai deda ten fanieros, subas, viskas, gerai. Tai aš pagalvojau, kad mes tiesiog baladosim tą palangę, visą apdailą, na ir užsiėmiau žais su tuo rėmeliu pustikimu, tai viskas gerai gavosi. Čia ruošiamės dėti garsiakalbius ir šonai sudėti kilimai. Nu tai realiai su palangė išsisprendžiu, viskas barška, viskas, kas įmanoma trata. Čia visokie dalykai, tai ten reikia vėl pasijungti tą žemadažnį ir tiesiog pagrot ir ieškoti, kas ten vyksta su tuo automobiliu. Ką mes čia turim? Pradėjo kolegos rinkti jau apdailas. Čia realiai viskas pajungta. Stipriakas pajungtas. Labai esu nemėgėjęs šitų dalykų, nes jie mėgsta atsipurtyti, atsidaužyti ir ne visada teisingai veikti, bet šitoj mašinai nėra kito pasirinkimo, nes čia jau dedasi apdaila. Tai kad nepjausti, nedarytų originalios apdailos, tai nu, bandysim išspręsti tokių variantų. Čia jau aplinkui žemadažnį ir kaip ir susidėjo, nepatinka man, kad jisai raudonas, bet nu ką, neperdažysi. Nėr čia taip stovint, kad labai jisai ir matytųsi baisiai. Tai, nu, magnetas matosi kažkiek, tai nėra baisi problema. Prieky jau yra kaip ir realiai beveik viskas surinkta.
aukštą dažnių podimiukai padaryti. Tikrai nieko kažko tai labai įspūdingo, paprastai gražiai apvilkta. Aišku, tokia forma gan griežta, bet tikėkimės laikys. Čia dar reikia surinkti, nes čia dėjimą dar tvarko čia daug reikalų su elektra, su tą mašiną, tai čia nežinau, kiek dabar susitvarkė, nes nebuvau šeštanis, šiandien sekmanis, tai jau gal susitvarkė nemažai. Čia irgi liko viskas originaliai, jokių kažkokių tai didelių pakitimų, apart aukštą dažnio, tai uždarius atrodo taip. Čia pasikeitė magnetola. Irgi žiauriai esu nemėgėjęs šito dalyko. Yra tų androidų tokių specialių, kur atrodo kaip OM-as, bet nu, man visada yra šitas reikalas. Nu, niekaip jisai salono išvaizdą, nu, niekaip nesipaišo. Aišku, jisai dažniausiai yra daug geresnis pasirinkimas. Daugiau funkcijų geriau groja ir panašiai, jeigu iš jo įmamas signalas, bet nu, man čia va jau išvaizda visa sugrūna. Nu, bet čia pats klientas turėjo tą magą, tai realiai tiesiog naudojom, neišmėsė ar dar kažką. Galas irgi jau kaip ir surinktas, viskas groja, tai reiks neužilgo sėsti derinti, reikėtų pasijungti maitinimo laidą. Dar apsirinkt čia, turim tiek valandų, einu pajungsiu, reikia įderinti. Kadangi turim audio sistemą DSP, tai galiu parodyti maždaug kaip atrodo. Pradžiai, aišku, tiesiog pasitikrinam garsiakalbius, pasitikrinam fazes, ar viskas normaliai groja, ar žemadažnis teisingai groja. Susistatom iš pradžių labai grubius tokius kirtimus. Šiaip šitie Micro Precision tweetai mėgsta gan žemai groti, tik tai reikia ten truputį korekcijų tokių, bet tikrai mėgsta žemai groti ir tokioj realiai dvijuostai labai viskas neblogai su jo gaunasi. Tuo pačiu pasitikrinam, ar centrinis garsiakalbis veikia, nes kol kas negirdžiu. Nu ir tiek, o jeigu apie programą šnekant, nu, tai viskas kaip ir gan paprasta. Turim nemažą eilę akių, aš nesu labai akių mėgėjęs, bet tikrai tenka panaudoti. Tai čia realiai visko kaip ir užtenka, akių turim, dažnį pasirinkimą ir realiai čia ten galiai, kad ir labai trumpą ruožą sudėti visas 31 juostą, nu, tai realiai kaip ir visi pagrindiniai DSP normalų sugeba tą daryti. Toliau kiekvieno kanalo gainas, čia yra 8 integruoti kanalai su stiprintu, 2 kanalai paskui išėjimas gaunasi, dilėjus, kirtimų turim, aukščiausia kiam 8 metro, 3 kirtimo rūšis, tai realiai viską daro, ką reikia, tik tai gal karts nuo karto reikia nepamiršti išsisaugoti, tiesiog nustatymų ir viskas. O šiaip ant mago padarom realiai basic nustatymus, tiesiog kas, ką paprasčiausiai duoda ir viskas. Nu ir dabar pasižiūrėsiu, pasistatysiu kažką tai labai grubiai ir paskui turbūt reikės dar mikrofoną išsitraukti, jeigu kažkokių tai problemų bus. Dar niuansas su šita mašina, niekaip neradom, kaip pajungti įsijungimą garso sistemos, nu realiai mago, nuo pirmos raktelio padėties, nes viskas šitoj sistemoje originaliai įsijunginėja mostu. Tai nėra net nuo visokių čia benzorelių ir panašiai dėjimą ieškojo ir nieko nerado protingai kaip pajungti, tai dabar realiai įsijungia tik tai su pilnu degimu. Nėra kažkokia katastrofa, bet nu, ne taip turėtų būti. Tai jeigu kažkas turi kokių geresnių minčių, kaip pajungti šitą dalyką, tai duokit žino. Kaip ir pradėjom taip daugiau filmuoti ir realiai viską, ką rodom ir kas mum atrodo įdomu arba kaip mum atrodo tie video turėtų būti parodyti, tai mes taip ir darom, bet būtų spėjų labai fainai ir smagu iš jūsų pusės, kad nu, ar pakomentuotumėt, ką norit pamatyti daugiau, kaip norit pamatyti, kaip parodyti, ar kažkurios dalies daugiau, ar ten, sakykime, instaliacijos dalių daugiau, ar garsiakalbio, ar studijos dalies daugiau.
Tai galim tikrai palaviruoti, nes mes tai, nu ką, trys žmonės sprendžiam, kaip turėtų realiai atrodyti tas kontentas. O turim galimybių tikrai daug tos informacijos visokios ir video, ir daiktų, ir visokių kitokių dalykų. Tai tikrai komentuokit, manau, kažkuriuo tai metu paimsiu, padarysiu aplamai klausimų tiesiog Instagram'e, ar ir TikTok'ai mesim, ar Facebook'ą, kad tiesiog sumestumėt klausimus, galim daryti tiesiog kažkokį karts nuo karto laivą ar dar kažką, tai kad būtų galima atsakinėti klausimus, jeigu turit mum klausimų, jeigu turit techninių klausimų kažkokių, tai galima atsakinėti tikrai gyvai ir nebijokit pakomentuoti ar gražiai ar negražiai, priimsim visą kritiką, nesam kažkokie tai nenormalų žmonės, viską suprantam, patys klaidų darom ir čia ne kažkokio panacėja, kad mes čia esam kažkokie tai. Tai tikrai laukiam komentarų ir ar tų pačių net patarimų, kaip kažką tai geriau padaryti. Tai komentuokit ir tikrai gausit ypatingai dabar, manau, gan greitai atsakymus. Pilvą įtraukt? Tai gerai, nes daugiau ir nesitraukit.